Sveiki visi, tai jau 14 Dakaro paslaptis by Rentvėj epizodas. 14 kartų jau sėdime ant šitų smagių foteliukų ir prie šito gražaus stalo norėtume padėkoti Jasevičiaus baldai. Ačiū tau, Edvinai. Šiandien pas mus į svečius užsuko visiems puikiai žinoma, matoma, girdima sporto pasaulio žurnalistė Asta Žukaitė. Labas, Asta. Žukaitė. Gerai ar blogai pasakiau? Mes ką tik su Arūnu aptarėm kirčiavimo niuansus. Žukaitė. Žukaitė. Ai, tai gerai, Aite, viskas gerai. Jo, tai Asta duoda man pamokų, kaip reikia taisyklingai kalbėti, nu, be abejo, profesionalas. Bet iš tikrųjų tai žmonės erzina, žinok, labai dažnai, tapsime, tos apskritai lietuvių kalbos taisyklės. Ir net tarp mūsų televizijų būna tokių visokių ginčių, ar tikrai ta žodis privalo būti sukirčiuotas pagal lietuvių kalbos taisyklės, bet visą laimę, kad mes jau nebegaunam baudų. Norėjau klausti, ar labai įsprausti tuos rėmus esat? Mes vis dar esame įsprausti, bet negaunam baudų, nebe labai gaunam ir įspėjimų iš tikrųjų, galbūt Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija gauna jo daugiau, bet taip, taip. Kaip tau sekas, kaip laikais dabar, ar labai įtemptas metas? Visada sausio mėnesis ir Dakaras būna vienas įtemčiausių laikų ir kaip pagalvoju, metai prasideda ir man jie visada ir asocijuojasi su Dakaru ir čia jau nuo pat vaikystės turbūt tas buvo, kad tos pirmos dvi savaitės tai yra Dakaras, tai intensyvu, nes ir žinios ir tenka prisidėti prie Dakaro laidų. Tai va, tai iš tikrųjų gyvenu Dakaru, nebejotinai ir aš, aišku, atsikėlus ryte visų pirma, ką padarau, tai įsijungiu ir treką ir žiūriu, kaip kas, kam sekasi važiuoti. Ar jau pradedi ruoštis iš ryto? Nu, ta prasme, kaip sakai, jau tikrai stebi, jau dėliojasi taškus, nors ten finišų nėra, bet jau tu kažką, vat, kas nutiko, jeigu ten ir panašiai. Taip, tai yra darbo dalis, ta prasme, bet kokio net, tai jeigu yra futbolas ar krepšinis ar ne, tai čia yra mano darbas, ne atsisėsti ir perskaityti žinias, bet iš tikrųjų paruošti ir būti tame ritme. Tai aš esu su Dakaru 24 valandas beveik per parą, galbūt ne tiek, bet žinok, Arūnai, nu, čia yra ir mano aistra. Ta prasme, Dakaras jis toks visada buvo ir nebūtinai man būtų privaloma būtų atsikelti ryte ir pasižiūrėti, užtektų galbūt ir vėliau, bet aš tą darau dėl to, kad man tai yra labai įdomu. Mano pirma mintis būna, kur žala, kur kansius ir tiesiog tu iškart pasižiūri, pasitikrini. Kaip tu atsiradai sporto žurnalistikoje? Ar tai jau tu žinojai, kad būsi, nežinau, ten mokyklos laikais, ar tai iš vis savaime sukrito? Ne, aš net neįsivaizdavau, kas yra ta sporto, turbūt žurnalistika dar mokykloje. Ta prasme, aš niekada nesuvedžiau to, kad aš domiuosi sportu ir kad tai galėtų būti mano darbas. Ta prasme, mano smegenyse tai nesusikirto į vieną tašką. Aš matydavau Laimą Janušonytę. Bet man tai tuo metu atrodė, kad tai yra nepasiekima ir aš, kadangi kaip ir tu, mes esam iš Kauno rajono, tai augom tokiam, pavadinkim, na ne kaime, bet vis tiek maža miestelėje. O tu iš kur? Aš esu iš Žemkės, mes vadinam. Žemkė Rimgaudai, ar tikra Žemkė ten? Tikroji, aš iš tikrosios, bet mokykla vis tiek ten ta pati, tai vis tiek tai mažas miestelis ir ta aplinka, kuri mane supona. Tiesiog, aišku, kad tai, kad tu per televiziją dar tuo metu ten 90-ųjų, ką tu matė, atrodė, tai nežinau, nepasiekiama. Tai aš tiesiog domėjausi sportu nuo pat vaikystės, bet tikrai ilgą laiką iki pat universiteto aš net neįsivaizdavau, kad tai gali tapti mano darbu. Ir jis atėjo natūraliai, aš net nestojau žurnalistiką. Nepasakyčiau, kad man labai gerai sekėsi tiksliai mokslai, matematika, chemija, o lietuvių kalba... Tikrai ne, bet va taip gyvenime, bet mane gyvenimas vis tiek atvedė į tą sportą. Aš tiesiog pradėjau daug straipsnių rašyti, nes studijavau meną, tai iš pradžių apie kiną rašiau. Ir kai pradėjau rašyti apie kiną, tada... Kino kritikė buvai? Panašiai, tokias recenzijas rašydavo apie kino filmus, tada aš atradau patį rašymą. O vėliau įsidarbinau jį žurnale, tai ten rašydavau apie tos pletkus ir tą geltonoji spaudą, tokia pavadinkim. Ir ten aš jau supratau, kad kadangi man iš tikrųjų patinka rašyti, kodėlgi man to nedaryti apie sportą? Ten būdavo vienas kitas interviu su sportininku, bet tada aš jau supratau, kad aha, pala, aš domiuosi sportu, aš galiu rašyti, gal čia man kaip nors gyvenimą pavyktų ir tada atsirado pirmoji sporto televizija Sport Vienas, bet taip aš jau čia bet toks mano kelias buvo iki. Turim kai ką bendro, nes mano pirmasis tiesioginis eteris buvo irgi Sport Vienas televizijai. Manęs paprašė pakomentuoti tiesiogiai, o gal ne tiesiogiai, gal įrašą, kurį paleido dabar, jo, gali būt, kad tai buvo įrašas, nes mes įrašinėjom vakare, o varžybos buvo motokroso pasaulio čempionatas. Ir aš, nu, kaip pavadinkim, ekspertas, buvau kartu su komentatorium, tikrų komentatorium. O atsimeni, kurie tai metai buvo? Aš bėjau sumeluoti, bet tai gali būt kažkokie gal net apie 2012 ar kažkas tokio. Tai tas vyko spaudos rūmuose,
kurių jau nebėra, ar yra jie dar? Jie vis dar yra, bet taip mes ten dirbdavom. Taip, tai va ten aš buvau. Nes spaudos sporto rūmai. Sportai, jo, taip. Sporto, spaudos rūmai kitam gale, ne Vilnietis. Tai va, tai ten aš buvo vėlyvą vakarą, net atsiminu, gal 10 vakarą reikėjo atvažiuoti ir ten kažkokį kambariuką ir panašiai ir komentam. Tai va, mes turim kažką bendro, kur pirmą kartą va, kažkokį mikrofoną prisilečiau, galima sakyti. Aišku, interviu buvau davęs jau kitau, pas tą pačią Laima Janušonytė. Jo, pas ją. Ir labai jokingi ten dar tie intervai buvo, atsimenu, sakau, jinai kažkokia sporto arena, gal laida tokia buvo. Aš bandžiau rasti archyvą tos laidos internete, bet niekaip nepavyko su manim rasti. Norėjau labai pamatyti. Ir mes ten išėjom į kiemą, buvo žiauriai šalta, bet sako, nu lauke bus fainiau. Buvo žiema, prisnigta, jei neklystu, arba pavasaris. Ir tada dar buvo interviu su Romualdu Beresnevičiu, kuris pirmas lietuvis dalyvavęs Dakare. Ir mes kažką tom temom šnekėjom. Ir aš nelabai pamenu, man ten buvo, nu tikrai, aš buvau paauglys. Bėjau sumeluoti gal 14, gal ten 17 metų, nedaugiau. Ir labai norėjau rasti įrašą, nes įsivaizduoju, kad labai jokingas jis būtų. Tokia aš dublionkė, tą vadinamą striukę. Bet jeigu tu paprašytume LRT, žinok, tau tikrai surastų. Nu, tai va, gal kas nors pažiūrės, kas nors dirba prie ten, galit parašyti. Padėkit ar arba ką man parašyti. Pamatyt, kaip jis atrodė 14. Jo, aš bėjau pamiluoti, bet tikrai buvau paauglys dar. Tai va, tai tokie buvo prisilietimai. O tu tau pačiai, kokia sporto šaka patiko jau vis tiek? Ar sportavai gal ką nors? Mano diapazonas sporto šakų domėjimus toks platus buvo, yra ir bus visą gyvenimą. Tai aš sportavau nieko profesionaliai, išskyrus tai, kad labai daug išbandžiau sporto šakų. Tai, bet aš dabar dėl to labai džiaugiuosi, pavyzdžiui, kad labai mėgstu žaisti stalo tenisą, lauko tenisą, lankiau dailų čiuožimą, dėl to man labai smagu dabar čiuožti ant ledo, redučiais važinėtis, slidinėtis, snowboardinti, tai va tokie, kur atrodo, tai gali būti ir hobių, ir pramoga, tai va prie tų sportų aš prisiliečiau vaikystai, paauglystai ir buvau pakankamai sportiška. Tai, tarkim, dailus išėžimas, na, kaip ir aš esu, kaip ir, bet sakau, tokia nelabai plastiška, man patinka jėgos sportai, nežinau, tikrai man patinka į salę, aš mėgstu tas štangas, giras ir panašiai, čia yra labiau artima man, arba kažkas tokio greičio, bet tik nešokiai. Motociklas? Tai va, niekada nesu išbandžius pati, nes bet tu man esi pažadėjęs kažkada, tai aš vis galvoju, kada aš nes išbandysiu. Saulius buvo pas mane. Mano vyras. Jo, ruošė, kalbino mane reportažui kažkokiam ten žiniom, man atrodo, ir pats išbandė. Tai buvo gal prieš 2 metus, jei neklystu. Bet tai va, tai mažiai, mano vyras tai labai yra toli nuo tokių dalykų, kas ekstremalesnis sportas, o aš esu arti to ir jeigu atvirai, tai taip, kiek kartų man tekė ten čioperis, britų man važinėti, patinka man tas vidinės jausmas, bet profesionaliai tikrai to niekada nedaryčiau, turbūt jau amžius gal netoks, nežinau, bet pabandyti tai turbūt, kad norėčiau. Tai bet tavo klausimas buvo tas sporto šakos. Tai bet ir tada, kai tu tiek daug išbandžius, tu, kai įrašai apie tą sporto šakas, tu turi nu, šiek tiek tokį, pavadinkim, supratimą ir kai ten, nu, nežinau, žmogus visai nesusidūręs, kaip pavyzdys su motosportu. Taip. Ir yra buvo taip ir manęs. Kalbina, tai bijau suklys, gal tai buvo koks nors Kalvarijos laikraštis, apie varžybas buvo Kalvarijoje varžybas ir mane ten kalbino. Ir tos klausimus tokius užduoda, tai kaip aš uždavinėčiau turbūt, nežinau, apie siuvimą, kur aš pats nieko nesuprantu ir tie klausimai tokie kvaili tiesiog. Tai nu, tikras žurnalistas turėtų būti jau bent kažkiek su... Bet arba bent jau galvoju, pasidomės. Bet aš tikras žurnalistas, jis gali išsisukti iš tokių situacijų, jeigu tikrai esi geras žurnalistas, gali neišmanyti to sporto. Ne, tai būtent paklaus tokio klausimo, kas tau įdomu. Klausimai tai tokie, kad atrodytų jam padarė koks nors draugas, tai būna, kuris taip. Irgi neišmano, bet tu paklaus šito turėtų būti gerai. Nu tai va, tai va tu, kai kažką išbandžius, nu, jau vien iš kart tau yra lengviau klausinėt nu, žmonių tam tikrus dalykus, nes tu subtilybių jau daugiau supranti sporto šakos. Žinoma, čia tas tai tikrai taip, bet dar daugiau man turbūt duoda tai, kad aš esu labai įsigilinus į daugelį sporto šakų, tai aš jomis gyvenu, nuolat jie seku. Futbolas, krepšinis, dabar Dakaras, bet jis vis tiek trumpalaikis palygint projektas metų eigoje. Nu, mėnesis turbūt, ne? Taip, va, truputį daugiau. Mėnesis, bet šiaip tai iš tikrųjų Formulė 1 ir atgaivino turbūt Aistra Drive to Survive Netflixo serialas.
Tai, tai va, iš tikrųjų, bet čia irgi tas, kur nuo vaikystės buvo, kas prie automobilių sporto. Tai o buvus lenktynėse Formulės 1? Ne, dar nebuvau, bet tikrai nuvažiuosiu. Čia vienas iš tokių mano tikslų pamatyti. Jo, būtent. Bet buvau VRC ralyje, buvau keliuose etapuose su Deividu Jocimu. Tai tuo metu... Monte Carlo turbūt? Tai Monte Carlo tris turbūt kartus teko būti, tada Korsikos ralis, Meksikos ralis. Nesirenki kur, Suomijos, Švedijos, kur šalta, Korsika, Meksika, Monte Carlas. Šalta buvo, Monte Carlo ralis. Nu jo, nes jis žiema ir į kalnus ten vyksta, bet vis tiek tai tokia nuo kalno nusileido ir jau šilta. Ne, tai, bet Monte Carlo yra tik tai startas, o visa kita vyksta 300-400 km nuo Monte Carlo. A, supratau. Taip, jo, šitas, kalnuose, Alpėse. Jisai Alpėse, kalnuose, tai ten su slidinėjimo kostiumais mes atsimenu tose trasose. Bet būtent tas atsidūrimas tame ralyje, nu, vat kaip būdavo iki to laiko, vis tiek sulaukdavau kaip žurnalista dažnai pakvietimo atvykti į visokius žiemos ralius, pavyzdžiui, Lietuvoje ar tai vasaros ralius. Ir netraukdavo manęs, jeigu atvirai anksčiau, ta prasme, aš nevažiuodavau ir nežiūrėdavau, bet apie tai aišku darydavau reportažus, viskas gerai ir mane domina, čia yra labai vaizdingas sportas, Dakaras, tai iš vis net nekalbu apie tai, koks čia vaizdingas dalykas, bet tada, kai nuvažiavau į tuos ralius, aš iš tikrųjų pajaučiau ir supratau, ką tie žiūrovai pajaučia ir tas laukimas to garso, to automobilio, sėdėjimas ant tos kalvos, gal ten kažkur kažkas lauželį, kurią nasėdės rytę, kažkokią kepą. Bet iš tikrųjų, sakau, va, tada aš ir supratau tą garsą, tą jausmą, tą bendruomenės galbūt jausmą ir tų žmonių, kurie dega aistra automobilių sportu. Tai čia buvo, ir tai nebuvo taip jau seniai, tai iš tikrųjų, va, tada aš supratau, kodėl žmonės ir aš dabar, kai žiūriu į Dakarą ir ant tų dykumų, tos Lietuvos fanus, kurie yra tikrai šaunuoliai ir su visom tom Lietuvos vėliavom, su dainom. Įspūdinga, bet aš, ta prasme, aš nebesistebiu, aš suprantu, kas juos veda į tą Dakarą tiesiog stebėti. Ir aš suprantu, kiek daug turbūt emocijų jie išgyvena šitame Dakare. Kaip aš šokinėjau nuo temos prie temos? Ne, viskas gerai. Man skambino kažkas kompiuteris išmetė, tai dėl to čia taip pažiūrėjau. Bet lygiai taip pat kaip dalyviai kalba, kad kodėl jie vis grįžta į Dakarą, tai aš žinau ir tokių pat fanų, kurie nevažiuoja kaip sportininkai nėra, bet jie jau ten daug 6-7 Dakarus buvo kiekvienais metais, tai jų jau jie žino, ką veiks sausio mėnesį. Ir tiesiog varo ir varo į tą Dakarą. Tai traukia, tai Dakaras iš vis toks užburintis dalykas. Aš žinau, kad tu, nežinau, turėjai pasiūlymų važiuoti į Dakarą, kaip dirbti su LNK, ar ir kad atsisakiai, pabijoja, ar tiesiog galbūt kitą metą jau pasiryšė. Tai tikrai turėjau ir turbūt ne vieną tas. Pirmas kartas, kada mane labai įtikinėjo važiuoti į Dakarą dirbti, tai buvo 2019 ar 20-ais čia buvo prieš pat pandemiją. Į Saudo Arabiją? Jau buvo Saudo Arabiją ir tai buvo pirmi metai, patys pirmi metai. Antri, ne pirmi, dabar ketvirti. Nu, žodžiu, ta prasme, kad jo, buvo Saudo Arabijoj. Ir tiesiog tuo metu šiaip gyvenime nebuvo man pats lengviausias psichologiškai laikas, tai tuo metu tiesiog dėl tos priežasties atsisakiau, nes žinojau, kad tiesiog dabar yra ne laikas. Tada praėjo dar vieneri metai, Ramūnas Sėdingis sako, Asta, nu gal dabar jau nori į Dakarą. Bet kažkaip nenorėjau ir tada, nežinau, visokių priežasčių buvo tiesiog labai labai gera man dirbti Lietuvoje ir tada kontroliuoti ir tuos vaizdus. Ir nežinau, aš tiesiog pajaučiau, kad man labai smagu produsuoti ir būti čia Lietuvoje. Ir gal, kad ir tų moterų nėra tam Dakare, ir tos sąlygos, tiesiog kažkaip, galbūt ir stereotipinis kažkoks mąstymas, kad ten gal kaip moteriai man ne vieta. Aš žinau, kad mane tai veikė anksčiau, žinau, kad tos stereotipus man labai į tavo žmoną Emiliją padėjo sulaužyti, nors aš net nebuvau Dakare, bet jie mano galvoje jau yra sulaužyti. Ir šie metai turbūt buvo pirmi, kada aš iš tikrųjų jau norėjau važiuoti tą Dakarą. Ir žinai, kaip būna, kai tave kviečia, tu nenori, a dabar gavosi atvirkščiai, aš norėjau ir nepavyko man išvažiuoti, bet ten buvo daug priežasčių, iš tikrųjų ir su pačia Emilija, ir su tavim turėjom planų idėjų važiuoti į Dakarą, bet nepavyko šiais metais, tai galbūt kitais metais pavyks. Be abejo, tai... Kaip sakyti, užsidarė langiukas, bet atsiveria duris. Bet atsivers, ta prasme, ir aš manau, kad žiūrovai pamatys ir mane, ir Emilija, ir Arūną dirbančius kartu atskirai, bet galų gale mes vis tiek dar būsim ir mes padarysim kažkokių įdomių dalykų ir įdomių projektų kartu. Tai va, tai iš tos pusės nepavyko, po to ir net su Emilija kažkaip galvojom irgi važiuoti. Emilija, ačiū Dievui, labai džiaugiuosi, dėl jos džiaugiuosi, kad jinai išvažiavo. Jinai toks žmogus, jinai ne vienu būdu, tai kitu, tai tačiau jinai vis tiek atsidurs ten, kur jinai nori. Jo, būtent, kad
kaip sakyti, yra galimybės, tu, jeigu tu nori, tu rasi galimybę įgyvendinti savo dalykus. Žinoma, o aš matyt per mažai norėjau, bet mes irgi turėjom tokį sumanimą važiuoti kaip medijos atstovės, bet biškai tai buvo per vėlai, ten buvo likę iki Dakaro 3 savaitės ir vis dėlto... Be, nes mūsų planai sportiniai pasikeitė paskutinę akimirką, tai LNK vis dėlto buvo suformavusi savo komandą ir jau buvo žmonėms pažadėjusi, kad jie vyks, nu, reikia pripažinti, būtų labai negražu sakyti jiems, nu, soriukas, čia mes dabar siunčiam mastelį, ne, taip nesidaro dalykai. Tai. Ar kolegos iš Dakaro dabar pasikalbat su jais, nes mačiau reportažuose tai ruošimo, bet kaip jie patys, jie vienas berods yra pirmą kartą iš jų, jie ten 3 iš jų, visi yra buvę. Šitas sąstatas, Egidijus Babelis, Tomas Žekonis ir Arnoldas iš Šiaulių vairuotojas, jie kartu 3 metai. Jie susidirbė, gerai jaučiasi, šitas Dakaras jiems įdomesnis negu praėjęs, vis dėlto gal tai MTQ ir dikuma. O kuom, ar sakė, kuom įdomesnis, ar tiesiog, kad įdomesnis? Tiesiog įdomiau ir žinot, kaip aš tai galvoju, na, kai tu 2 metus važiuoji, tai ir tos patirties šiek tiek yra daugiau to komforto vidinio, vis dėlto tai yra televizinės darbas. Tai vėlgi visiškai kita specifika, tu ne žiūrovas, tu ne vairuotas ir tu ne mechanikas. Tai streso tikrai yra, labai ten su to internetu visada tu bėgi, ieškai jo. Ypač dabar antroji dalyje. Ir ypatingai dabar, vakar tikrai sužavėjo mane tas siužetas, kad naktį perdavė kortelę organizatoriai Dakaro ir jie važiavo 100 kilometrų į kitos vietos, kur galės tą kortelę perduoti medžiagą. Žodžiu, vakar buvo tikrai ta diena, kai labai sunku buvo gauti internetą. Tai nežinau, manau, kad šiaip galbūt ir pats dar gal pabaigai, kada nors pakalbinsi tuos, kurie grįžti iš šito Dakaro. Arba... Ai, nežinau, iš tikrųjų, jeigu kalbant apie šį projektą, ką mes čia dabar darome, tai buvo, kol vyks Dakaras, mes darom Dakaras 15 dienų, mes darom 16 dienų. Ir va taip bus, o kaip bus toliau, nežinau, iš čia kraustysimės. Tai šiaip daug kas manęs klausė ir komentarų mačiau, kad ar kalbinsi grįžusius sportininkus ir taip toliau, tai šitos vietos dar pats tikrai nenusprendžiau. Matysim, grįš Emilija, pasitarsim, ir ar to laiko bus, nes irgi pas mus jau planuose neužilgo vėl išvykti, toliau sportuoti. Tai... Bet gerai, kaip tu dabar jautiesi, būdamas čia, kai Emilija ten ir tai yra tavo pirmas kartas, na, po šitiek metų, kada tu nesi Dakare ir tu viską žiūri tik tai per televiziją? Jaučiuos nepavargęs, jeigu taip paprastai, tai ir tu manęs klausi, ar sunku, ar pavargai, tai ne, nu, tiesiog nepavargau, tai nesunku fiziškai, taip, tai šiek tiek reikia daugiau pasiruošti, kas man neįprasta, nu, ta prasme pasiruošti, kad pokalbį su kiekvienu svečiu vis tiek, tai neturiu pasidarę šabloną, kad visiems tuos pačius klausimus užduodė, tai ir paguglinis apie žmogų sužinai daugiau, kas yra jau naudinga, iš esmės, ir tiek, tai to sunkumo, va čia ir yra turbūt visas sunkumas, arba kokie nors iškilę techniniai dalykai, kur paskui juos turi spręsti, ir to laiko nėra, ir šiek tiek erzina, tai va, tai visos sunkumai visi tokie. O kitas laikas, tai man patinka. Nu, aš, mano kūnui, pavadinkim, tai reikėjo poilsio ir jis įgauna. Tai aš jaučiuosi iš tos pusės puikiai, jaučiuosi nepavargęs. Jo, keista, nes kažkiek žiūrėdamas tuos vaizdus per apžvalgą arba pas draugų, Instagramus, Facebookus, lietuvių, užsieniečių, savo sportininkų, kitų pažįstamų, toks būna kartais kartėlis, blemba, kaip ten faina dabar būtų, arba ten pašnekėti, ar pats vat, norėčiau važiuoti, matau, kaip ten sunku, ar kažkas, ir vat, įdomu, kaip iš tikro ten buvo. Tai lengva nostalgija tokia yra, kad, nu, tokiai paprastai tariant, gaila, kad nesu tenais, bet tai nėra tikrai tragedija. Taip. Ir čia būnant, nu, nieko aš daugiau neveikiu, realiai vis tiek gyvenu Dakaru, nes kiekvieną dieną sėku rezultatus. Žiūriu, ten, lygiai taip pat Emilija irgi stengiuosi yra, kad padėtų dėl to pačio interneto trūkumo, tai tam tikrą informaciją aš surandu, kurios prireiks jiems ir iškart jau viską surašau, kad ko reikės, jo, yra ir čia komanda Lietuvoje, kuri padeda lygiai taip pat su kai kuriais postų įkelimais, nes nu, viskas dėl to, kad ir greičiau, ir sklandžiau, ir su to pačiu interneto nebuvimu tenais. Tai toks, nu, veiklo ir tai nėra, kad vat, visi išvyko, aš vienas likau ir vaikštau gatvėmis ir neturiu ką veikti. Tai, kai veiklos yra, tai visada tu toks save realizuoji. O iš žiūrovo perspektyvo žiūrint šiaip įdomus, tau šitas yra Dakaras?
Tai aš manau, kad iš žiūrovų pusės ir fanams tai yra kaip tikis labai įdomus, nes labai, nu, galbūt jeigu tu esi tikras, nu, už lietuvius ir gai, tai jisai toksai skausmingas, nes nu, labai daug įvykių buvo, kurie nepasisekė mūsų tautiečiam pavadinkim, tai realiai tai likęs tik tais, tik bagiukai, Rokai ir Tomas, kurie tiesiog dar važiuoja įskaitui. Visi kiti likusieji, kurie važiuoja, jie arba neįskaitoj, arba jau net nebevažiuoja. Tai šiaip toksai gal tragiškas, sakyčiau, nes jeigu pernai ar ten užpernai, kai mūsų 10 startavo, tai tik vienas gal Benas buvo nebaigė. Ir Laisvidas, nu, va, pernai Laisvidu irgi nepasisekė. Tai, nu, tai labai, labai skausmingas ir jau ten, žinai, matai kartais ten žmonės, oi, tai dabar jau nebėra ką žiūrėti, oi, tai dabar jau viskas. Nu, bet vis tiek tu žiūri, man tai aišku, be abejo, aš kaip ir savo kolegas buvusios visus stebiu, motociklus, kadangi pas mus jau šiek tiek ir bagis atsirado, tai aš jau ir bagių klasį stebiu, ten analizuoju, ten vienus kitus sportininkus, kuriuos jau asmeniškai susipažinai, kaip jiems sekasi. Daugiau gal tos tokios stengiai įsižiūrėti, kad tu žinai tuos savo sportininkus ir matai trasas, kaip pavyzdys, kokia trasa buvo, ten daug smėlio akmenų ir kuris kokioj trasoj sportininkas, kaip jam sekėsi važiuoti, tai netgi tokio, nu nežinau, kažkokias darai tos tokius tyrimus, kuriuos savo įsimeni, kad vat gal paskui ateičiai pravers, tai vat iš to kampo stebiu tą Dakarą ir jis tikrai įdomu. Man tai manau, kad, na, dažnai man tai pasitinka, bet šiaip man motociklų įskaita visada yra įdomiausia, bet jau šiais metais tai tikrai reikia pripažinti tą konkurenciją ir šiandien mes turim, ar ne, dar 2 dienas likusias ir skirtumai kelios minutės tarp pirmų 3. Tai vat man konkurencinė prasme, sportinė prasme ir tai, kiek tas top 20-ukas iš tikrųjų rizikuoja vardan kiekvienos sekundės ir dėl to mes matom tiek daug traumų tarp lyderių ir kokių sunkių traumų, ar ne, ir slankstelių ten lūžiai ir visa kita, nes tiesiog tai tas jau spaudimas 120%. Nežinau, mat man motociklų įskaita yra viena įdomiausia. Tai visada yra motociklų, visą laikį buvo pati didžiausia ir išliks, manau, ilgą laiką, nes visi labai vienodo pajėgumo, lemia labai maži dalykai, kuris vat, būtent ten jie visi gerai važiuoja ir kuris daugiau parizikuoja. Ar ta rizika pasiteisino, jisai užima geresnį vietą. Ta rizika nepasiteisino. Deja, vat, iškrenta. Ir kiek čempionų jau iškritusių ir traumas gavusių, rimtų traumų, tai vat, čia naistrinai visada išliks. Ir vat, tie žmonės rizikuoja, lygiai taip pat labai gaila dabar Meisonas Kleinas. Jis pažįstamas yra, susipažinome su juo, pabendraujam ir neralio metu, kai susirašom ten viens kitam istorijus kokius. Ir pati pradžia jam buvo labai stipriai, jis yra, nu, jam 20 metų, mes gimė tą pačią dieną spalio 12. Ir jis pradžioje labai stipriai važiavosi. Nu, antrus metus tik važiuoja ir paskui vat, dabar gaila, jis su Van Berenu prieš 2 dienas berot susidūrė. Ten kažkaip to epizodo nebuvo ir iki galo nesupratau, kaip tai nutiko, bet jis įsivaizduoja, kaip tai galėjo nutikti, nes tiesiog vienas žiūri savo dalykus. Ir jis jaučia skausmus ir rašė, kad jis tiesiog bandys važiuoti iki galo, bet pagal rezultatus matau, kad ir vakar, ir šiandien jis jau ten yra virš 20-uko. Tai kas nėra tikrai jo lygis. Tai va dėl jo man labiausiai toks gaila, nes jisai buvo ten ir top, ir pirmavo bendroje skaitų, ir antras, ir trečias, o dabar berods jau 6-as ar net žemiau pakvietęs. O tai turi dabar favoritą? Kuris norėtum, kad laimėtų, nes tikrai mes apie 3 dabar kandidatus. Ai, turbūt iš tų, kurie kandidatuoja, tai tradiciškai Price'as, turbūt daugelis, Toby Price'as, jis toks imponuoja kaip sportininkas, kaip aplamai asmenybė, kiek jisai turėjęs visokių išgyvenimų, taip jis jau nebe jaunuolis, galbūt jeigu jam pavyktų čia nugalėti, gal tai ir bus jau paskutinis kartas, kada jam pavyko nugalėti, nes, nu, jauni neina ir tos traumos ir viskas ir jis jau po truputį vis sėda už 4 ratų vairo ir Amerika, Australijoje ten su tais bagiais tokiais lekia, tai aš manau tik tai laiko klausimas, turbūt dar kokie kontraktai jį laiko su motociklo, paskui manau, kad tikrai jisai pakeis klasę. Nežinau, ar Dakare dalyvaus, gal ir dalyvaus Dakare, bet tai manau, kad jis, jei jis šiais metais laimėtų, tai būtų žiauriai faina ir labai džiaugsiuosi dėl jo. Jo, gerai, aš irgi, aš nežinau, dar už kurį iš tų 3 likusių, man ir ūsai patinka Hauso. Havo. Jo. Tai va, ne, bet ir Benavidesas, ne, šiuo metu pirmas. Turbūt, galiu iš tikrųjų sekundę užmesti, nes taip,
Taip. Praisas pirmas po šiandien. Po šiandien praisas turi 48 sekundžių atotrūkį prie Hausą. Čia nerealu, likus. Ir Kevinas atsilieka 2 minutėm 33 sekundėm. Taip, taip. Jo, visgi po šito, po šios dienos. Gerai, tai va, tai labai, labai. Jo, šiaip, nu, nežinau, kaip ir su visais esi pabendravęs, tu juos kažkiek pažįsti, susitikęs, pasisveikini, tai, nu, visus ten žiūri, o tam pasiskiau žydžiaugiasi, tas iškrito blemba liūdna, žinai, ir taip toliau, tai tas pergyvini. Normalu, kad mano klasė, kaip sakyt, motociklai yra, nu, mano labiausiai šiaip sekami, gal tik tai apie juos dabar tuose podcastuose tiek daug nešnekam, nes motociklininkų mažai ateina ir ten nėra lietuvių, tai ta klasė taip ir tokia pamiršta, bet be abejo asmeniškai turbūt ją labiausiai sėku. Tai vat, kaip LNK, aš, ar tu jau, kiek laiko dirbi LNK? 10 metų. 10 metų. Dakaras populiarus irgi maždaug 10 metų, kai prasidėjo augimas jo. Laidos gal buvo ir seniau, bet jos tokios tiesiog. Ne, būdavo, aš. O tu neatsimeni? Aš atsimenu, taip atskau, bet taip jos būdavo tos atostogos, trumpos jos būdavo visą laiką su Dakaru. Aš tą labai gerai atsimenu, kai dar Afrikoje vykdavo Dakaras, jis visada būdavo tas sausio mėnuo, mums būdavo mokykloje atostogos. Ir aš kažkaip man tai tas labai įstrigo. Nu, turbūt, kad kodėl ta įstra, nes aš nostalgiją jaučiu dar nuo tos turbūt vaikystės. Tai tu, kai jau, kaip sakyt, pradėjai su Dakaru dirbti, pavadinkime, lankatėjus, tau jau buvo jis dalykas. Buvo. Nes galau, žinai, vat, ne, paklaust. Ne, nuo Afrikos man dar jisai buvo. Tai taip, taip, tikrai, aš kai pradėjau dirbti LNK, aš kaip tik labai apsidžiaugiau, kad yra LNK. Yra kaip viena iš transliuotojų Dakaro ir kai aš pradėjau dirbti LNK, Dakaras vykdavo taip Pietų Amerikoje. Ir reikia pripažinti, kad na, žurnalistinė prasme tai buvo labai įspūdinga, nes iš tikrųjų ir vaizdai atsimenė ir Bolivija, Peru, Argentina, na, visos to šalis, ties ir gali, tas pakilimas į didžiulį aukštį, degonies trūkumas. Ir kontrastai vaizdų vieną dieną gali būti Druskos ežeras, kitą dieną kalnai, dykumos. Tai tas, bet kita vertus, laiko juostų prasme, dabar yra žymiai geriau, nes tu kiekvieną dieną suspėji paruošti, nes dažniausiai finišas įvyksta, na, apie 3 valandą, dar kartais yra anksčiau. Lyderių, taip. Lyderių, tai va, tai tu spėji, tu gauni net interviu, bet dar papasakosiu, kiek mes streso ir tokio adrenalino patiriam prieš pat žinias, nes taip yra. Bet kai būdavo dar Pietų Amerikoje, vis dėlto tai tu spėdavai vakaro žiniuose tik tai galbūt pranešti ten, kaip finišavo. Žodžiu, tu dažniausiai tik tai kitą dieną pranešdavai praeitos dienos, tai tu jau su didžiuliu pavėlavimu, kas... Jau žmonės, na, realiai, kurie duomis jau viską žino. Būtent, tai va čia va tas yra. Šiuo atveju Lietuvoje vis dėlto tik tai per LNK žinias tu gali pamatyti pačius karščiausius interviu, nes mes ten turim savo žurnalistą. Ir tuos vaizdus iš sraigtasparnio filmuojamos. Tai iš tikrųjų, na, tokių karštų niekas daugiau tokių neturi, tų vaizdų. Ar daug sumokėjo LNK, kad turėtų teisės? Tai vienintelis televizija, pavadinkim, kuri va turi tik tokią teisę. Jeigu, pavyzdžiui, aš norėčiau dabar ir sakyčiau, man irgi reikia tų pačių, tai jau net ir neduotų turbūt. Ne, net ir neduotų, bet... Tik vienam atiduoda, nu, į šalį, pavadinkim. Taip, taip, nes tu esi transliuotas ir tau yra tas, bet tu turi. Kaip pasakyti, daugybę metų LNK pirkdavo tik tai tas, pavadinkime, laidas. Ir tik tai prieš 3 metus, tai dabar yra 3 metai, kada mes atskirai užperkame lietuvių vaizdus. Aš atsimenu, kiekvieną... kaip aš vienišių klasė pirmą kartą startau, va tada ir buvo jau. Tai va tada, tai aišku, man kaip žurnalistė, aš atsimenu, ta pati pirma diena, kai aš laukiu, kada... Ką gausim. O pas mus ten techniškai, aš techniškai iš karto matau, žodžiu, signalas eina ir pradeda, tas, mes vadinkim, feedas eiti į LNK ir aš jau per montavimo programą tiesiogiai matau, kokie vaizdai krenta. Ir man toks buvo, nu, wow, išsriktas pornio rūnas, ten žala, vanagas. Tai prasme, man tikrai, nu, buvo toksai, nu, dabar, aišku, jau tai tapo įprasta, bet iki tol mes lietuvių nematydavom išsriktas pornio. Aš tą norėjau pasakyti, trasoje būdavo, ar ne, kamerų, ar ten komandos, visiek vanagas, tas pirmas žmogus, kuris pradėjo tiek daug medijos vežtis, po to ir kiti paskui jį. Tai mes turėdavom kažkokius vaizdus iš trasos, bet išsraigtasparnio, nebent būdavo karts nuo karto patekdavo į laidas, bet ten būdavo, nu, labai, arba
turėdavo būti avarija kažkokia. Jo, ir būtų, o žiūrėkit, tuoj rodys Ramūnas balsas, tuoj netrukus pamatysite ir Benediktą Vanagą ir ten prašoko sekundę laiko ir visi matė Vanagą rodė. Taip, įsivaizduoju, jo. Tai va, tai iš tikrųjų tai buvo čia toks game changeris, pavadinkim, didžiulis, nes tu kiekvieną dieną gauni mažiausiai 5 minutes vaizdų ir su kiekvienu lietuviu. Tai ta prasme, jeigu praeitais metais iš tikrųjų tai buvo, oho, 10 ekipažų iš Lietuvos ir tu gaudavai tikrai tiek daug tų vaizdų, tai dabar šiek tiek mažiau, bet vis tiek ta medžiaga yra unikali ir tu suvokdamas, kad tik tu ją turi, tu tarkim, kaip pasakyti, na, galėtum... Nori ją visą išnaudoti. Ir tu nori, bet tu supras, kad, pavyzdžiui, žinios, mano eteris yra po 7:10 vakare, o aš tą vaizdą gaunu apie 5:30 vakaro. Tai tu dar tarsi turi montuoti ir tas teksto rašymas, nu žodžiu, viskas būna labai, labai last minute. Toks, o tai... ar tu pati montuoji? Jo, aš pati. Ar žmogų už nugaros sėdė? Ne, nieks ne, taip visų pirma, tai aš prie savo kompo vieną viską darausi, tai aš ir karpausi ir vaizdus, ir interviu, ir sinkronus, mes taip vadinam juos, ir rašausi tekstą, ir tada jau montuotojas tik tiesiog tvarko garsus. Būna, nes mes norim dar muziką kokią gražią uždėti, nes tas raktas man džiži garsas nelabai ne patrauklus. Bet tai jis įprastas, jisai... nes realiai, kai tu matai iš tas parnio, tai taip. Kai jis nepatvarkytas, tu visada girdi, taip. Jeigu ten patvarki ir yra, tai jo, tada supranti, kad tiesiog nuimtas. Taip, tai va, tai sakau, čia yra tas darbo, ta darbo dalis, kuri turbūt labai mane veža stipriai. Tai neateiti į eterį ir perskaityti, bet aš... Nu, taip daug kas galvoja, kad žinių ten pranešėjai tą darbą. Turbūt didžioji dauguma taip galvoja, kad čia gražiai atrodyk ir gražiai perskaityk. Ir gausi darbą. Ir gausi darbą. Ir tada sako, kaip tu sugalvoji, kad tu žinias nori vesti. Jo, o nieks ne... Nu, turbūt, nu kaip, dauguma galbūt nesupranta, kad tu... Taip, normalu. Ir dar dabar man būna parašo ir per Instagramą, kad... Ką man daryt, kad aš irgi galėčiau vesti sporto žinias. Tai tada nu, kažkaip gražiai paaiškini, kad vedimas žinių yra tik tai viena... Šalutinis pavadinkim, kad šalutinis dėl to. Ir, bet kita vertus, na, nežinau, čia vėl nukrypsiu, nėra daug konkurencijos žmonės. Ateikit dirbti sporto žurnalistais. Ta prasme, tikrai mums trūksta tokių žmonių. Ir kai reikia rasti žinių vedėjo sporte, nu, tai tam po Lietuvoj visoms televizijoms aš tą tikrai žinau iššūkis tiek TV3, tiek LRT. Gerai moka. Tai, va, matai, kvieti, o... Bet tai, ta prasme, galbūt tau gali atvert labai būtent. Didelės dur galimybės paskui, nes absoliučiai. Jeigu tu tampi žinomas, nes šiaip, sporto žurnalistus, nu, be abejo, turbūt gal yra jų daugiau, bet va, tuos, kuriuos matai žiniuose, visose tuose televizijose, nu, tai visus jau su visais įsibendravęs. Ir jie yra, nu, jie žurnalistai, ir tu juos kartais ten, nežinau, esu nustebęs kažkiuose lenktynėse, žiūriu, žinai, tas žmogus, žurnalistas ir galvoju, jo, nu tik jiegi patys ir jie turi susirastą medžiagą, žinai, nėra, o žinios, nu, vat, ne sporto, bet žinios, lygiai tas pats, ar jau ten šiek tiek komandos jau daugiau ten, dirba? Žinok, ne, tai žinoma, kad žinių tarnyba yra didelė, pas mus apie 20 žmonių, tai tarkim okay. Sportą, ar ne, jau mūsų tik tai keli ir mes tokią autonomiją savo turim, kur nesikišai mūsų darbą sportą. O norėjau skaito, jūs gaunat iš jų, nu, nežinau, kaip ten tas vyksta, medžiagos ir sako, va, žiūrėkit, jum yra medžiaga, iš ten gaum iš užsienio apie ten šuolį į vandenį Red Bull'o. Aš pati visą tai matau. Ta prasme, niekas, aš turiu prisijungimus ir mes ir dirbam būtent su užsienio agentūrom, tai aš ką atėjus į darbą veikiu, tai visų pirma aš ir pasižiūriu, kokias medžiagas mes tą dieną gavome iš užsienio. Kaip atrodo tavo diena, vat, sakėjai, dabar, kai Dakaros atsikeli, tikrinėjau jau rezultatus taip. Visus, tai ir vat, vis, ta yra darbo diena prasideda 8 atsikėlus, nu ar ten nu, nežinau. 8, aš labai vėlai, aš nu, jo, tai dabar va, taip tamsu, taip sunku keltis. Tai va, dėl to norėjau skit, nes aš žinau, kad darbas tai vyksta iki, nežinau, 11-12, kada baigi, tai nu, visą laiką. Ir taip. Vat kaip, nu, maždaug tai rytinė, tokia klasikinė taip, ryte diena. Aš ta diena, kada aš ryte dažniausiai stengiuosi poilsėti nuo sporto, ir, bet dabar tai aišku, Dakaro metu tu pasižiūri, prasiskaitai visokias naujienas, NBA, krepšinis ir visa kita, o darbo diena atrodo taip, kad tu ateini apie 1 valandą ir tada tikrini visų pirma užsienio agentūras, mūsų paštą, kokios medžiagos atėjo, kokios svarbiausios dienos temos, atsisiunti viską, rašaisi tekstus pagal, nes nėra, kad tu rašaisi tekstą nežinodamas, ką tu gausi, ne, turi, čia yra labai svarbu, kad tu matytum tą vaizdą, ką tu turi,
ir tada tu rašaisi tekstą, ir tada montuoji tą tekstą, žodžiu, ir tokia visa diena, ir apie kokią 5 valandą, tai užnuokit, geriau man neskaminkit ir nerašykit. Čia, nes būna pats momentas, kai tu lauki medžiagos. Nuo 5 iki 7, ne, čia jau tas montažas, kai jau ne, tokiu metu dažniausiai jau pasirašęs esi, jau pradedi montuoti, bet jau tada ir to adrenalino yra daugiau, ir įtampos tokios, nes tu žinai, kad tau toj eteris yra, bet nepadeda, nėra, kad kažkas ateitų ir ten tau, žinai, ai, Asta, dabar aš už tave ten kažką parašiau. Tai mes, aišku, aš nesu dabar viena, mes dar turim, dar yra vienas sporto žurnalistas kartu su manim dirbantis, tai labai palengvina, nes... Jūs dalinatės? 7 metus visiškai viena dirbdavau, dabar turim, nes kokybės tiesiog dabar, kadangi yra Nerius Bliujus, tai tiesiog to sporte tokio daugiau kokybės, man patinka, ir balsas, balsūra įvairovė, o kai tu klausi apie žinių vedėjus, tai jie sužetų nedaro, bet jie daro labai daug kitų dalykų, yra anonsų įrašymai, jie patys tos anonsus, tiesiog patys savo tekstus tvarkosi, tos tekstus, kuriuos skaitys. Žurnalistai tarsi parašo tą tekstą jiems, bet jie persidaro pagal save. Žodžiu, ten yra ir techninių, jiems yra darbo kitokio tiesiog truputėlį darbo. Ir jie turi įsigilinti tas visas temas, nėra taip paprasta. Čia panašiai, kaip man Miglė parašo ir aš dar pagal save pasitaisau. Va tai, viską pagal save. Bet žinių vedėjai vis dėlto pagalvokit, yra kiek daug skirtingų temų. Nuo politikos iki kriminalų, iki nelaimių ir visą kitą. Iki Aldonos iš Nemunėlio, kuri kepa bandelės komitetui. Visokių būna ir, žinau, vedėjams reikia tiesiog tą dieną jie pasistengia įsigilinti į tas visas temas, kad suprastų tai, kas skaito, pavadinkim tai jo, ne, kad atsisėsiu dabar kažkam, kažkas parašė, aš paskaitysiu, taip tikrai nėra. Ir aš labai šiaip didžiuojuosi, dirbu su Gintaru Deksiniu. Visiškai guru mūsų, nu, tai yra mokykla tokia įspūdinga ir iš tikrųjų labai gera, kad ir mes labai gerai sutarėm, labai daug kas juokiasi, sako, nu, jūsų Instagramo story su Gintaru Deksiniu, tai yra kažkas wow, tai tikrai, nu, labai labai sakau, toksai žmogus, iš kurio galima daug pasimokyti, bet tikrai dirbu tarnybai, kurioje dirba vien tik profesionalai, tai LNK televizija šiuo atveju. Jo, jeigu norite Gintaro pamatyti, tai kitas tą pasiekti Instagram'e ir pažiūrėsit. Reitingai. Dakaro laidos, nežinau, žinių, ar bet jūs vis tiek tos seka dalykus. Taip, tai žinoma, kaip šiais metais, man atrodo, gruodžio mėnesį, ar kada pradėjote jau tas 5 minučių tas laidelės daryti. Ir automatiškai ir žinių reitingai paaugo, nes žmonės galbūt, nu, šiaip gal ten žiūrėjo kitos televizijos žinias ir tada, okei, tai dabar rodys ten Dakarą, tai jau žiūri LNK, kad jau nereiktų perjungyti ir netyčia nepraleistų, nors aišku, dabar galimybės ten atsisukti, bet kada pažiūrėti taip, ir taip toliau. Gali, bet kada. Bet, o jūs tuos atsuktus matot, kad pažiūri ne. Ar ne? Tik tai laivas, kaip būna. Jo, bet mes, nu, tiesiog jo, mes gaunam kiekvieną dieną tos reitingus, bet žinokit, tie reitingai vis tiek, jie daug ką pasako ir pagal tai orientuojasi visos televizijos gauna tuos pačius reitingus. Tai žinių Dakaro reitingai yra įspūdingai dideli ir žinias, bet iki Dakaro jie nėra tiek aukšti. Ir vis dėlto reikia pripažinti, taip žmonės pradeda labiausiai domėtis Dakaru tada, kada Dakaras startuoja. Jau iš tikrųjų vyksta. Tai jau iš tikrųjų vyksta. Tai nuo pat pirmosios dienos mes matome labai stiprų augimą ir labai man smagu, aišku, kad žinios trunka 1 valandą laiko ir aukščiausias pikas yra būtent ant sporto ir Dakaro. Jūs šitą matot. Matom kreivę. Tai mes matom kreivės paminučiui. Ir mes galime tada ir daromos ir analizės, kuris išėtas buvo žiūrimas, kuris nebuvo žiūrimas ir pagal tai, žinokit, čia yra daromos didžiulės išvados ir tiesiog, nu, tai yra labai svarbi sudėdamoji redaktorių dalis, jie labai analizuoja reitingus. Tai Dakaras žiniuose yra, nežinau, tikrai įspūdingas ir turbūt, jeigu taip žiūrim visos dienos kreivę, LNK, tai skaitykint, sek vienas pagrindinių kanalų Lietuvoje, tai būtent Dakaras tos 5 minutės, vienas iš aukščiausių taškų, ta diena laidos per BTV tiek nesulaukia dėmesio, kiek sulaukia žinių reportažą. Vakarinė ta laida jau tiek, nu matai, jinai ir ilga ir tokia... Jinai labai ilga, 1:40. Tai va, bet anksčiau būdo kiek? Pusvalandis su reklamą. Taip. Tai 20 minučių ten teoriškai, 21 ar kiek. Tai dabar yra turbūt 1:40 viskas, tai apie 1:20 yra jau medžiagų. Nes 2 kartus po 10 minučių. Ir man bent jau kas šiemet, ačiū Dievui, žiauriai patinka, kad tu įsijungi laidą ir kad pirma reklama tik taip po 5 minučių. Man taip nerealu. Man šitas dalykas įstrigo, nes... Anksčiau būdavo tik pradėjau žiūrėti ir ten jau reklama 10 minučių. Galvojau netgi pirmas laidas, kai žiūrėjau, kad...
gal šiek nebus reklamos, visai nebus. Ir tada prasidėjo. Bet tu jau pačiai motociklus, jau pasižiūrėjai. Automobiliai, taip, jau praeina taip. Nemažai. Ir netgi vakar, prisipažinsiu, laukiau reklamos, nes kažką norėjau išvesti šunį į lauką. Ir laukiu reklamos. Ir jau vos nesustriukė atsistojęs, laukiu, va, dar tai kada ta reklama bus. Taip. Tai va dabar žinosiu, kad po 9.40 jau galima planuoti reklamą pirmą. Bet šiaip, iš tikrųjų, dar nežinau, norėtųsi kažkaip, kad tie reitingai paauktų, ką reikia daryti, matyt, kažkaip, kažką dar reikėtų patobulinti, kad Dakaras būtų labiau žiūrimas ir tos, nes tai vis dėlto pritraukia specifinę ir tą būtent tikslinę auditoriją, kuri jinai yra Lietuvoje pakankamai didelė, bet norėtųsi, kad pritrauktų ir daugiau žmonių, kurie tiesiog nesidomi Dakaru ir aš visada tą darau ir savo Instagrame. Aš kviečiu žiūrėti Dakarą dėl gamtos vaizdų, tai kartais kaip National Geography, ypatingai vakar ir užvakar, nu tu žiūri ir man tai yra tokia atgaiva akims pamatyti tos vaizdus ir tas istorijas ir tas kančias, ašaras ir traumas ir ko ten tik tai nėra ir ten kiekvieną dieną kupina, ten tiesiog yra serialas. Aš nežinau, kokios tos laidos buvo prieš tai, nu, vat, nes paskutinius 4 metus, tvarai pasakysiu, nei vienos laidos nemačiau, nes aš kai grįždavau, matydavau, kad kur nors ten YouTube yra, bet kažkaip aš jau nebenoriu žiūrėti jų. Taip. Ir nesu matęs, vat, 4 metus nei vienos tos laidos, ir tai negaliu pasakyti, kada tai prasidėjo, bet dabar, kai yra, man labai patinka tos rubrikos pavadinkim. Be abejo, galbūt tai kažkiek yra tie sunoras prašymas iš Saudo Arabijos, kaip valstybės, kad rodo apie jų miestą, apie jų muziejų, apie jų kažkokį ten gamtos stebuklą ir panašiai. Man labai patinka. O man nes, ne, man šio dalis labiausiai nepatinka. O man patinka, nes aš... Ne, jau patinka labai gerai visko. Va čia yra dėl ko turi pritraukti į skirtingas auditorijas. Jo, nes aš kai kur buvęs ir kai ką jau matęs ir apie tai rodo dar kartą ir tada, nu, tu vertini ir taip toks arba vidinės tokie pasidžiaugimas, kad o, aš čia buvau, jo, iš tikrųjų žiauriai faina, bet ir vat kitiems žmonėms, kuriems sportinė dalykas nepatinka, bet galbūt vaisakys ir norėčiau nuvažiuoti į Saudo Arabiją. Nu, kažkiek gaunasi, be abejo, tai yra reklamavimas valstybės, ką ir prašo Saudo Arabija, kad per jų laidas ir jie organizatoriai tą pasižada jiems daryti. Bet man vat šitas irgi, tai sakau, nežinau, kada tas prasidėjo, nes šiais metais tas yra. Ne, tai šitas ir prasidėjo nuo pačio pirmo Dakaro, kuris vyko Saudo Arabijoje, visada būdavo rubrika apie kažkokį gamtos muziejų. Tai vadinas valstybė to labai reikalavo, kad tas būtų. Taip, ir gerai, ir čia yra tikrai, tikrai manau, kad sakau, tada iš toje laidoje tiek visko yra, ar ne? O kaip, tai vat apie tos reitingus kalbėjot, tai kai yra, žinot, žmogų, nu gerai, tarkim, pakvietėt vieną sportininką, reitingai tokie, kviečiat kitą sportininką, matot, reitingai skiriasi, ir paskui į tai atsižvelgiat, kaip ten kokius nors interviu kviečiat ir galvojat, blemba, su tuo netaip gerai reitingai buvo, gal pakviečiam va tą, su kuriuo aukštesni buvo, ar kažkiek to yra. Nu, be abejo, visus Dakaro sportuojančius sportininkus jūs norit ir, taip pavadinkim, privalot pakvies, kadangi jūs tą temą transliuojat, bet ar į tai yra tikrai kažkaip... Ne. Nėra, nežiūrim reitingą, ne. Nu, kad va ta yra, ar ten vyrau 2 kartus, kaip... Turbūt, kad žala Vanagas čia natūralu, ar ne, kad galbūt generuoja didžiausią reitingą, bet tikrai niekada nebuvo toks kriterijus kaip reitingas. Nu, aš žinau, kad jums kaip žurnalistams tai tikrai nėra tas, nes jūs norit paklausti, bet, va, kaip visiems sakėjai, lygybė. Sėdi ten tie, kuriems tik skaičiai rūpi. Ir ar jie, kiek nors ten atėtina, klausy, gal davai kitą. Tu, kurie va taip galvoja, dar nepalėtė Dakaras. Tai ačiū Dievui. Ta prasme, kad jie dar nesprendžia, kad turi būti toks... Ne tiek jo, kad kviečiam tą, kalbinam labiau, tą mažiau tikrai rodom. Ne. Ok, nu tikrai man šiaip įdomu buvo, nes taip yra iš tikro, nu, jeigu kalbėsim apie kokį nors šou verslą, tai yra. Tai ir žiniose yra kartais, tikrai sektu atsižvelgi reitingą ir tu žinai, kas bus žiūrima, kas nebus žiūrima, mes kartais iš anksto tą puikiai žinom. Nu, tai ir pagal jau... asmenybės, ir pagal sporto, kartais šakas pagal įvykius, šiaip vat ir tas pas futbolas, ar ne, buvo neseniai vyko pasaulio futbolo čempionato finalas ir nepaisant to, kad net ne mano televizija transliavo, nu man kaip žmogui buvo neįtikėtinai gera pamatyti tą reitingą. Nu tai buvo kažkoks kosmosas, turbūt viena žiūrimiausia apskritai buvo metų transliacijų, tai buvo 20%. Nu čia žinok, Arūnai, tai aš kai pamačiau tą kreivę ir aš supratau, kad čia visa Lietuva žiūrėjo, tai buvo
Ok, ir kai tu esi sporto žmogus, tai, tai yra tikrai labai gerai. Čia apie aš finalą apie, kalbam. Taip, ir Argentinos ir Prancūzijos. Ir aš įsivaizduoju, milijono žmonių žiūrėjo. Kad reitingas kilo kokia antro kėlinio antroj pusė tik tai. Ir taip. Turbūt didžiausiai pratesimas, buvo pratesimas. Nes taip. Iš tikrųjų tada ir vyko žaidimas, jei galima taip visi reikšti. Nes iki tol tai buvo ten tiesiog kamulio stumdymas. Tai Dakarui dar labai toli, bet ką gali žinot? Gal tai tada... žiūrėjo milijoną žmonių? Virš milijono. Okay. O kiek Dakarą žiūri per žinias? O yra koks nors skaičius, kad žinot? Vat... Daugiau mažiau orientuotis, tai per žinias gal koks 200 tūkstančių. Okay. Nu, tai bet o per laidas jau tada lieka MŠM gal kažkas to. O dėl to, kad Baltija? Ar dėl to, ne, kad ne, vakaras... ne, dėl to, kad Baltija, tai tikrai ne, tai ne, neturi įtakos. Tu gal, pažiūrėjau, tuo metu per LNK rimtus reikalus rodo ir visi labai nori žiūrėti. Ir gal... dėl to ir mažiau. Bet kodėl, pažiūrėjau, yra žmonių, kurie klausia, kodėl yra per BTV. Tai čia yra labai svarbu BTV, nes mūsų tai yra šeimos kanalas, kaip pavadinkime, mūsų grupės kanalas. Ir tam, kad jis laikytųsi, tai mes jisai turi turėti rimtų produktų ir ypatingai mes su sportu. Ir LKL jūs promautinat su sportu Baltijos televiziją. Pati Baltijos BTV, nebe Baltijos anksčiau vadinasi. No, čia dar toks išlikęs, kaip ir anksčiau buvo. Ir man dar irgi kartais tai būna, tai jie turi turėti labai stiprios produkcijos. Tai va, tai Dakarą jie traktuoja kaip labai stiprią produkciją ir tiesiog, bet tikrai ne dėl to, kad per BTV tai neteina žiūrėti žmonių. Viskas gerai, aš manau, kad sakau, su laiku vis tiek tas Dakaras turi tą neįtikėtiną populiarumą Lietuvoje ir jį turės dar daugybę metų. Pat norėjau klausti, kaip, ar susidomėjimas nemažėja, vat lyginant paskutinį 3 metų. Ne, nieko. Auga panašus. Gal net. Auga, jūs pasižiūrėkite, yra socialinius tinklus, socialinės medijas, auga tie skaičiai. Kartais galvoju, kur tos ribos yra, ir kur ribos, ir kur tos lubos Lietuvos Dakaro. Bet jos yra labai aukštos ir tikrai Lietuvoje visi žino, kas yra Dakaras. Tai žinokit, aš manau, kad jo, mes dar... Tai gerai, šitą įrašą nešės pas partnerius, kad kurie galvoja, galbūt jau netaip įdomus bus Dakaras. Dar vienas toks tiek... Kiekvienas Dakaras turi naują istoriją ir jinai niekada nebus tokia pati, jinai niekada neatsikartos. Ir mes puikiai matom, pažiūrėkime, kiekvieną lietuvį iš tame Dakare ir kiek daug vilčių, kiek daug pinigų jie sudeda... Ir kiek daug emocijų į tą kiekvieną Dakarą. Kiekvienas Dakaras tiesiog yra kita istorija ir įsivaizduokim kitais metais. Vanagas, Žala, lygiai taip pat tu, galbūt su Emilija, su kokiom viltim, vėl viskas iš naujo prasideda ir vėl naujos viltis ir vėl viskas prasidės iš naujo ir vėl visiems bus įdomu, gal šį kartą pasidės. Jo, ką tik nuskambiu, kai tu taip stasi, kiekvienas Dakaras, tai kaip ir kiekviena laidos pabaigas, kai kiekviena diena atneša naujų, tai smagu girdėti tą balsą, kurį girdi televizijai. Ir manau, kad labai fainai mes čia pakalbėjom, kas nežinau, nesidomėjo per daug ir nesupranta, kaip kas vyksta, kad tikrai kažko sužinojo naujo. Ir ačiū tau labai, Asta, kad atėjai, radai laiko, pasipaskot, pasidalint. Ir... Buvo labai įdomu ir smagu. Įsijungsim BTV vakare ir vėl žiūrėsim į tave. Tai ačiū. Labai daug kartų per dieną, labai smagu. Tai ačiū ir žiūrėkit Dakarą ir mylėkit Dakarą. Kaip ir visada, aš savo Facebook'o profilyje kiekvieną dieną turiu konkursus, kur... Žmonės atsakė teisingai klausimus, gali laimėti išskirtinius Rentvei prizus. Šiandieną tai vėl šitie nuostabūs marškinėliai. O klausimas toks, atsakykite, kur buvo mano ir Astos pirmas televizinis debiutas, kokioje televizijoje. Taip pat norime padėkoti Vilnius Tech kūrybinių industrijų fakultetui bei linkmenų fabrikui už pagalbą įgyvendiną šį kūrybinį projektą. Dėkojame už suteiktą studiją su profesionale filmavimo įranga. Ačiū Jums ir iki rytojaus.